Šiandien važiuojam į Aulų. O iki Aulų 75 km. O dabar yra apie 11 valandą, bet aš apsimėčiu visą video, tai turiu drėlėsi laiko, gal šiandien aš nusimačiau nakvynės vietų ir visas protestuosiu, žiūrėsiu, kur geriausia laisvadienį pasiimti Aulų mieste ir pabandysim kažką nuveikti. Pasirodo, vakar aš čia nakvojau ne prie kažkokio žirgyno, kaip man atrodo, tas baltos tvorelės su žirgynu visą laiką asocijuojas, o prie šokių salės. Ir aš čia buvau viduj, jinai yra apleista, nežinau dėl ko, tai einu apsižiūrėti. Įdomiai atrodo, nes, aš žinau, kasos aparatas, čekiai, krauklytė ir čia va, matosi kažkoks baro zona, šiandien didžiulė šokių salė ir pagalvojau, čia visai vėsų, čia nei vėjo nėra, nei jaudų, nieko čia. Ir net staliukas yra. Tai aš čia damušiu savo video daryti. Welcome to my office, friends. Gerai. Pasiėmiau pelę, pasiėmiau auksinės. It's all I need. Tai gerai, video padariau, paspaudžiau rendinti. Tai kol važiuosiu dviračiu, manau, pačiam dviratį kompiuterį surendins man jį. Tada statilsiu, kur geresnis internetas ir įmesiu į YouTube'ą. O dabar apleidžiu šitą teritoriją, grįžtu prie savo dviračio. Ir kadangi aš taip čia sušilau, kol čia šiandien ryte pakavausiu, nes jau man atrodo 35 ant saulės, tik greit dar pūkšteliu į upę ir šaunu į kelią. Dalies ir truputį norisi to laisvadienio, biški pačilinti palapiniai, pasnaus daugiau, tai dabar man iki Aulų miesto liko 28 km. Čia lygiai grečiai eina E75 kelias, bet užmačiau, kad eina ir takas dabar, tai iššokiu taką, truputį smagiau važiuoti juo. Ir Aulų miestą nusimačiau gal 5 net nakvynės. Ta prasme, 5 vietas, kur galėčiau praleisti savo rytojų ir šį vakarą. Tai šiaip davau surasti Aulų mieste, gal yra kažkoks kempingas. Šiaip aš nelinkęs lysti kempingus, bet vien dėl to, kad galėčiau ten saugiai palikti daiktus ir eiti miestą rytoj prasiblaškyti. Bet Aulų mieste nėra tokio dalyko kaip kempingo. Tai, nu ką darysi, žinu, štad dabar yra tik 6 valandos vakaro, tai už 1,5 valandos kažkur jau būsiu prie miesto, tai porą valandėlių prasiblaškysiu, apsižiūrėsiu, pafilmuosiu, o vėliau
jau važiuosiu į savo spotą, kažkurį iš spotų, bet manau vėl apsistosiu prie upės, nežinau, kažkaip patiko. Po 75 km pasiekiau Aulo miestą. Iš tie žmonių nedaug. Turbūt galima sakyti visišką priešingybę Helsinkiui. Nors miestas irgi yra nemažas, bet visgi jaučiasi, kad Suomijoje gyvenate tik 5 milijonai. Jie kai išsibarstė, tai nėra užspaustas miestas, gražus miestas. Ir dabar važiuojam prie vandens. Visi atsipūti, atsigavę. Sekmanis, ilsisi. Gal ir man taip reikėtų ant žalytės pakristi. Litauen. Ja, ja. Ja, hier wegen die Band. Litauen. Litauen. Ja, ja. Litauen. Wie lange unterwegs? English. English. English will I wissen. How many weeks you are cycling from Litauen? Only second. Second days or second weeks? Week, second week. Second week. Sechs Wochen. Sechs Wochen. Guck, gestern die waren aus Wien von 1340 Kilometer ist das schon gefahren. Ja. Solar, ist das Solar? Solar? Ja, ja. Damit lädt er seine Akkus auf. Sogar fürs Fahrrad? Ja, I'm charging my laptop. Nicht fürs Fahrrad, sondern für Handy und ja, Fotoapparat. Ja, ja, ein Filming. Ach, hier hat er ja nochmal. Hier, hier. Sauber, sehr schön. Und Hut ab. How many kilometers at one day? Around 70, 80. Aha. 70, 80 Kilometer pro Tag. Und fragen wir, wo er jetzt noch hin will. What's, where will you drive bike to? Around Scandinavia. Ach, Scandinavia. Yeah. Finland, Sweden, and Nordcap. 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 Then we will drive with a bus. Yeah, yeah. We nehmen dich mit in Boot. Then all the coast of Norway. Yes, then Sweden. Then Denmark, then Germany, Poland and back to Lithuania. Oh nee. Aber dann nicht in 6 Wochen. When will you go back to Slovenia? Lithuania. Yeah, after 3 months. 3-4 months. 3 Monate. 4. Ich wollte sagen, in 6 Wochen. Und wann will er in Holland sein? In Holland hat er nicht gesagt. Deutschland. Dänemark, Deutschland. Deutschland? Yes. No. Yes. Not Germany. Denmark. Then Denmark, Germany. Yes. Then Poland. Poland. And Lithuania. Yes.
Yeah, then it's good. Then the summer is over when you will return to Slovenia. Yeah, in the autumn, I think. Yeah, yeah. Have a good time and good luck. Thank you. Thank you. Bravo. Drive alone? Yeah. Pieplėkiau senamiestį ir jis visiškai tušęs, nes šiandien yra sekmadienis, o čia visiškai yra priešingybė Lietuvai, kai savaitgalį miestai užsipildo, tai čia atvirkščiai, šeštadienis sekmadienis realiai senamiesčiai merdi, tušė būna ir daug kas uždaryta. Tai dabar užsisakiau dar vieną picikę, nes pagalvojau, ai reikia kažką šilto suvalgyti, nes nėra jau šilto laukė, 16 laipsnių. Čia sori, panos šalia žviegauja. Tai pavalgau pizzą ir man maždaug 7 km iki upės. Jo, iki mano mėgojimo taško. Tai tikiuosi, ten bus taip, kaip aš ir įsivaizduoju. Ramu, tiku. Truputį toliau nuo miesto. Tai dabar va biški šilto maisto atsigauti. Miestas tikrai gražus. Toksai jaukus. Ir jo. Valgom. Nu ką, pizzą suvalgėm. Ir judam link miegojimo vietos. Ir dabar yra 12 valanda nakties. Jo, šiandien biški ilgoka dienelė. Tai užtrukau kažkaip, net nežinau dėl ko taip. Bet, nu ką, aš niekur neskubu. Šviesu, smagu. 15-14 laipsnių, gal nėra ta pati maloniausia temperatūra. Bet dabar, kai pavalgiu, jau kūnų šilčiau darosi. Keliai geri. Takai fantastiški. Tai malonumas važiuot. Važiuoju ir žiūriu zuikis keli. Oi, brolužė. Pasimetęs atrodai. Reik nufotografuoti. O, atėjo arčiau, pavalgyt nori. Jis turbūt manęs nemato, arba drąsus yra. Visai prie pat. Nu, Kaune tokių vaizdų nepamatysi. Nu, brolužė. Kur šaliuoji? Kur skaniau, ne? Kaip ir aš. Tau spraituko reikėtų. Patiktų. Kaip šuovarai. Arba kaip kengūra. Visi suomiai miega. Aišku, nieko norėt. Dabar beveik pusė pirmos nakties. Ir to visiems į darbus. Išskyrus man. Na, aš turiu paplot savo per petį, kad sugebu išsirast. Surast tokias vietas per Google Maps'us. Tiesiog iš palidovo. Wow. Eina savo pležiukas, žolytė. Kažkoks bokštas. Gal ir šis geresnis bus. Jėga. Juodai biškį spinta aplinkui. Nieko norėčia, daug brūzginų. Jo, vodų daug. Tai aš vis tiek neplanavau šią naktį šį vakarą maudytis, nes jau tikrai vėloka ir vėsoka ir noriu prigulti. Eina savo. Tai gerai visiems, labas rytas turbūt, labas vakaras, nežinau. Ir aš einu statytis palapinę ir pats parkrentu ant savo mėgmaišiuko, kilimėlio. O rytoj, ryte, jeigu bus geras oras, išsipliuškensiu. Ir nepamirškit pasidalinti šito video su draugais, su kaimynais. Pasišėrinkit, palaikinkit ir nepamirškit paprenumeruoti. Tai iki rytojus, tikiuosi.